papuošk šventės įspūdžiais. Daugiau nei 3000 įspūdžio dovanų kalėdoms rasite geradovana.lt. Labas, aš ir vėl infantilių mėgstukų aprengtas Dominikas ir pradėsiu nuo retorinio klausimo. Ką tie šūdasėliai veikia svetimoj žemėj jau 300 dienų? Šimtadienis jau 3 kart praėjo, egzai neišlaikyti, von valkatos, arba jūs tapsit naujametiniais kotletukais. Lygiai 300 dienų Kremliaus susmirdėliai savo šūdinais batais mindo šventą Ukraino žemę. Gera tik tiek, kad didelė dalis mindytojų tampa trašomis. Kad situacija nekokia, jau kalba ir pats bunkerio bezdėtojas. Padėtis 4 rugsėjai neteisėtai aneksuotose Ukrainos rytise yra labai sudėtinga. Ekspertai sako, kad su režisuotu susitikimu su savo generolais orkų vadas greičiausiai siekė pademonstruoti kolektyvinę atsakomybę už specialiąją karinę operaciją. Kitaip tariant, nukreipti dėmesį nuo didelio žuvusiųjų skaičiaus ir didėjančio nepasitenkinimo dėl mobilizacijos. Kad Putino kakta bėga prakaitas, rodo šalies viduje pradėta šnipų ir diversantų medžioklė, kaip ir sustiprinta sienų apsauga. Atsibodo ne vietoje numestos nuorukos. Bet nuorukos vis dar krenta. Šį kartą Čiuvašijoje, kur įvyko sprogimas dujotekyje. Sunkiai sekasi ir įkalbėti netikrą Baltarusijos prezidentą Lukašenką. Karo studijų instituto nuomonė, Baltarusijos tiesioginis dalyvavimas Putino kare tebėra mažai tikėtinas. Baltarusijos diktatorius delsia pulti Ukrainą, mat bijo prarasti autoritetą. Gerai, kad JAV sakosi stebintis reikaliukus bulvių ir traktorių šalies viduje. Tačiau Ukraina po šio vizito sakė, kad didėja naujos atakos iš Baltarusijos grėsmė. Tad ukrainiečių pajėgos imsis priemonių, kad tam pasirengtų. Kol Lukašenka svarsto, ar pasirašinėti politinės, o gal ir realios mirties nuosprendį, Ukrainos vadovas daro iš tikrųjų svarbius dalykus. Volodymyras Zelenskis apsilankė rytiniame Bachmuto mieste, karo kovų epicentre. Pasaulio lyderis susitiko su kariuomenės pareigūnais ir įteikė apdovanojimus ukrainiečių kariškiams, kurie stabdo įnirtingą Rusijos karinę kampaniją prieš miestą. Rusijos pastangos užkariauti Bachmutą pavertė miestą griuvėsiais. O Ukrainos gynybos pajėgos per pastarąją parą atrėmė Rusijos pajėgų atakas prie 10 gyvenamųjų vietovų. Orkai sudavė 4 raketų smūgius ir 60 smūgių iš oro, taip pat paleido daugiau kaip 80 raketų. Bet pasaulio grinčui nepavyks pavogti kalėdų. Ukraina sostinėje įžiebė kalėdų eglutę. Per pandemiją patostogavęs gripas grįžo į mūsų namus, mokyklas ir kvėpavimo takučius. Pastaruoju metu yra ženkliai pakilęs sergamumas gripu, COVID-19 ir kitomis ūminėmis kvėpavimo takų infekcijomis. Taip, tikrai todėl tiek mažai kolegų šiandien buvo ofise. Tik labai nerimauti hebrytę nereikėtų. Yra buvę ankstesnių metų prieš pandeminių sezoną, kai gripo sezonas taip pat prasidėdavo tokiu metu. Mes tai pamiršome. Gripas siaučia tas pats, nuo kurios skiepus mes turime. Na, bent jau aš turiu, o jeigu jūs ne, klausykit toliau. Sergamumo augimas natūralus ir nelabai skiriasi nuo prieš pandeminio. Beje, svarbiausias rodiklis, kaip ir dėl COVID, išlieka ligoninių lovų užimtumas. Bet gripo virusas jau nusinešė 2 gyvybės. Saugokitės nuo viruso, plaukit rankas, nelaižykit penktadieniais parčiais turėklų, pasiskiepykit, neikit į darbą, miestą ar įmonės balių sergant ir neapkrėskit kitų. Nu, nieko tokio, jeigu nepašokdinsit tos Jurgos iš finansų skyriaus, na, ar, nu, nežinau, Gražvido iš digital komandos. Nu, bet ne tik lygelės guldo ir kelelis. Ši žiema labai graži pro langą pažiūrėt. Nu, bet ne į gatvę išeit. Kelininkai įspėja apie plikledžio pavojų visoje šalyje. Šylantis oras, lijundra ir šlapdriba kelia nemenkus iššūkius vairuotojams. Tai neapsimeskit, kad esat Hamiltonai. O kol keliai tokie, Šiaulių, Kauno ir Klaipėdos ligoninėse formuojasi eilės sužeistųjų. Kelias lidus ir pestiesiems, todėl gausų kulkšnių, blauzdų ir čiurnų lūžių. Tai realiai dabar geriausia niekur neit ir sėdėti šiltuose namučiuose. Na, nebent į mūsų naujametinį renginį. Spėt nusipirkt bilietus, tada teikit kaip pingviniukai. Šiaudinių plaukų ir apelsino odos JAV eksprezidentas Donaldas Trumpas gali atsidurt kalėjime. Specialus JAV atstovų rūmų komitetas, tiriantis 2021 sausio 6 dienos ataką JAV Kapitolijaus rūmose, paprašė federalinių prokurorų pateikti Trumpui kaltinimus maištu ir mirtinų riaušių sukėlimu.
Komiteto tyrimas truko net 1,5 metų. Įsivaizduojat, net 1,5 metų reikėjo pasakyti, kad Trumpas yra pusprotis. Yra 4 kaltinimai. Sukilimo kurstimas, trukdymas oficialiam procesui, sąmokslas apgauti JAV ir sąmokslas pateikti melagingą pareiškimą. Pirmininkės pavaduotoja buvo griežta. No man who would behave that way at that moment in time can ever serve in any position of authority in our nation again. He is unfit for any office. Įstatymų leidėjai rekomendavo pakelti ir atskirai vykdomo baudžiamojo tyrimo kartelę. O tai reiškia, kad Trumpas gali atsidurti kalėjime. Tyrimas yra susijęs su 2020 metų rinkimais. Komiteto nariai tikri, kad yra viskas, ko reikia, kad Trumpas sėstų į belangę. Tiesa, labai svarbu suprasti, kad demokratų vadovaujamo komiteto prašymas Teisingumo departamentui yra neįpareigojantis. Visas komiteto pranešimas bus paskelbtas vėliau ir bus istorinis dokumentas, kurį nagrinės ateities kartos. Nu, niekada anksčiau nueinantis JAV prezidentas nebandė pavogti antros kadencijos. Mažiausiai 5 žmonės žuvo, kai Donaldo melagingų pranešimų apie pavogtus rinkimus paskatinta minė siautėjo JAV demokratijos būstinėje. Jie siekė neleisti perduoti valdžios prezidentui Joe Bidenui. Daugiau nei 900 žmonių buvo apkaltinti dėl Kapitolijaus puolimo. Pagaliau ES energetikos ministrams pavyko susitarti dėl gamtinių dujų kainų viršutinės ribos. Ta riba yra 180 eurų už megavatvalandę. Įsigalios nuo vasario vidurio. Energetikos ministras Dainius Kreivys sako, kad čia yra kompromisinis variantas, kuris tenkina mūsų šalį. Rusai tuo tarpu putoja nepatenkinti ir sako, kad čia yra kišimasis į rinką, pažeidimai ir visa tai yra nepriimtina. Nu, jie ten tegul putoja. Patys sukėlė karą, patys dabar tegul skina vaisius. O kainų lubos yra viršutinė riba, kurios elektros gamybai naudojamų dujų kaina negalės viršyti. Lubos būtų aktyvuojamos, jeigu ateinančio mėnesio dujų kaina Niderlandų TTF biržoje 3 dienas iš eilės viršytų mano minėtų 180 euriukų. Pavyzdžiui, Europoje vakar kaina buvo kiek mažesnė nei 112 eurų už megavatvalandę. O vasarą jį buvo trumpam pakilusi iki beveik 300 eurų. Va dėl to ir reikalingos lubos, hebrite. Arba, kaip sako premjerė, lubos neleis rinko žaidėjams pasinaudoti spekuliaciniais tikslais ir užsidirbti į viršpelnius. Šiek tiek įdomybių. Vokietija nenorėjo pasirašyti net su didesne 275 eurų riba. Tad, kad nusileido, tai čia yra didelis pasiekimas. Vengrija įprastai prieš. Na, o dėl posėdžių gausos pirmininkaujantis čekai, kiekvienam ministrui įteikė atitinkamas dovanas – džempakus. Norėčiau tik tai priminti, kad džempakai šiuo metu labai reikalingi Ukrainoje, tad nenustokime aukoti ir sušildykim Ukrainą. O šiaip faina, kad Europa vieningai rodo vidurinį pirštą Rusijai. Tikiuosi, pasipriešinimui Putinui lubų nebus. Blitz naujienos. Pasipiktinimas sprendimu koncertuoti Minske sukėlęs Lietuvos operos solistas Vaidas Vyšniauskas teigia atsiprašantis. Jis žadėjo vėliau paaiškinti sprendimo priežastis. Pats operos tenoras, kurį laiką tylėjo, o gruodžio 19 vakare pasidalijo citata iš šventojo rašto ir trynė visus neigiamus komentarus, už ką taip pat sulaukė kritikus. Seimas patvirtino 37 milijonų eurų kompensacijas už nacių ir sovietų nusavintą asmeninį žydų turtą. Priimtas naujos redakcijos įstatymas turėtų įsigalioti nuo kitų metų sausio. Nešlovę užsitraukęs JAV kino titanas Harvis Weinsteinas nuteistas už moters išžaginimą prieš dešimtmetį. Pasak prokurorų, Holivude viešpatavęs jo teroras aktorių karjeros siekiančių jaunų moterų atžvilgių. 70-mečių filmo Pulp Fiction produceriui grėsė įkalinimas iki 24 metų, neskaitant bausmės, kurią jis jau atlieka už lytinius nusikaltimus. Vokietijos teismas skyrė 2 metų lygtinę bausmę 97-erių buvusiai nacių koncentracijos stovyklos sekretoriai dėl bendrininkavimo 1943-45 metais žiauriai ir piktavališkai nužudant per 10 tūkstančių žmonių Štuthofo stovykloje. Šiandien aš taip norėjau ateiti pas tave, bet kažkodėl apsisukau. Komentarų metas.
Urtė Urbonavičiūtė rašo, Laisvės TV turėtų vesti žinias per TV3 ar LNK, o gal net per LRT. Nuostabus kanaliukas, ačiū Jums. Urtė, ne, mes visur nebesuspėsim. Na, bet jeigu dar yra taip manančių, tai zuikučiai, padėkit laiką. Prašau, ačiū. Judita Žukauskienė parašė, Eglutė, Silvija ir Dominikai, nepykit, bet Timūras geriausias, o Fulės nežiūrom dėl ypatingų žaidėjų aktorinių sugebėjimų. Nu, baik, Judita, nu ko čia pyk dabar? Mes mylim Timūrą ir sutinkam, kad jis yra pats painiausias Timūras iš visų pažįstamų Timūrų. O Eglė ir Silvija irgi. Tik jos ir guliuoja, tai joms sveikatos, o jūs nesusirkit. Ir iki rytojau šiandien tiek žinių.